Gerą dieną, gerbiamieji žiūrovai. Lyn lauki, gerdit pliaušk, pliaušk į plėvelį, vandenukas lietaus. O mes krapštumės vidau. Sandarinam tas visas skylis čia, kadangi da, iki peitų dirbom lauki, bet po peitų visai įsismarkau, tai kad nesusilydyti sakom, gerą vienam į vidų pasidarbaučiu. Užsikaišėjom visus tarpus. Kur reik mums, ne visur, bet ten, kur mums reik. Čia užkišam, ten galą užpučiau, suputom. Čia žodžiu irgi sudėjom vatą. Putam, kad nusiliaus easy fix ar fast fix klijukus. Klijonam polistiruolį, nes ruošamės vatos užputimo. Tai mums reik užsisandarinti visus šituos tarpus, kad kapus vataką neprivarytom čia mums įvedanos. Pusėm sausų būdų, eko vatą. Tai žodžiu, turėm iki tuo laiką viskon susitvarkyti, tiek ką priklaus. Tai žodžiu, plans ir toks, kad užsidarinėjam visur skilutis, užsisandarinam čia tas veitas visas, kurį nesandarė. Tie pat su, turbūt, su polistiroliu ar su sterodūru, nežinau, su ko užsistatysim. Prasisirbliausiam čia visur, įsikluosiam garą plivelį kažką patepštas, fup, į čia sudėsiam vatą. Čia į tonu antrą aukštą nieks nelaipios, žodžiu, tai svarbu būtų apšilkinto. Paskiau, jeigu bus jau poreikis, čia gali pramesti brusikus tepštas iš ilgo ir susidėti kažkokį tai plokštį ar lentas, nu, belekon žodžiu. Bet mūsų plans tiesiog, kad nukasėm ton visą molį suspalės, kad nebūtum šalta paskiau. Tai tiesiog paimsiam 10 cm vatų, du sluoksnius visur, pam, sumetam, apšiltinam čia aplinko kamensų vatą, apšiltinam tom palipimą liuką su sterodūru, nes čia įboj kažkas šiltin bėžki, čia tu skelis tarpus žodžiu, o čia paliks dar po kol kas, nežinau, kas čia vadinas, čia nei keramzits, nei molis, nei šlaks, nei da kažkas, žodžiu, kažkoks miksus, fiksus. Tai, sakė, gal ateitį paskaiton reikės visą išsirbliauti į te pat apšiltinį. O tiek, tuiks naujiens, daug atsoks. Rodi, kiek turi energijas, nu, o en. Modestai, štai siaukės, kad družbus neužkuri. O, aš pasitrauksiu, nu, pasuk šalinu sirblios, nes mums prieci kašuoji, tai vis rungs apeisų mėgstinį. Nu, nusuka. Nu, maladėts. Žodžiu, planas tai toks, prisiklėjonam, pristvirtinam su makaronas, kad niekur neatšoktom dabar, kad laikytus, o paskui gal galės ant sinų įim šalin, o gal ir paliksim, kas čia žin. Bus viskas matyti darbo eigoje. Modus to dara. Teukš, koks ežys vinių. Nu, kažką apte, paimsim polistiruolį, pliumpt, pumpt. Tono palikti dabar, užputam, gal čia, žina, ir paskui čia prapūsėm davai ir šiukai nekrist. Nu, neikrist. O, štai aš patrauksiu, nu, to iš vis šalin. Nu, o, pro šalį. O, gerai. Davai, pasok, ištrauk. Gal jis pūt šitą. Šitas palei virš, prapūsk da jaust. Ir čia derės tikra. Varžtų pasiimti ilgesnį. Šim 20 varžtų ir džiūti vėdų. Ir pritrauksim bėžką, nu. Ir bus gerai, bus ledas. Burzgin, suzirzi, dvi dėjins nieko nefilmavau, nes veina dėjina žiaurė, buvo smarkus vėjas, vakar žiaurė smarkė lėjai, tai kaip sako, dvi dėjins buvo be kamers, šiandien atvežė vaikius iki darbą, susivežėm biškį dar medžiagų, susirašiau čeklistą, kuo mums reik ir mažiau nuda parsiveršu.
varžtų, rek klyjų, rek konstrukcinių varžtukų, žodžių, metalinių kampukų, ankerinių varžtukų, įteptulio, tai leidu, žodžiu, parsivež medžiags ir paskiau aprodys, končia ger turėm nuveikį. Vokiai gyriaus parsivežiau, na, biški varžtukų, ankerinių varžtukų, kas čia? Ai, čia konstrukcinė varžtuka, čia konstrukcinė irgi. 840, 800, 800, 850, metaliniai kampai, poliuritaniniai klyjukai, pleistriukas, makrofleksas, gruntas, o čia gal įdėsiu į e-shopą, nežinau, dar yra plytelių valiklis kalkių visokių, čia žiauria gera vala, tai šį vakardą ištestau su pasavis numus veina butelį. Bet jau esam, kaip ir bandė vienam duši išsivalyti, tai iš senų plytėlių palieka praktiškai kaip naujus. Čia gal labiau plytelčikam bus aktual, nežinau, bus matyti. Po pirmą pratestaus pats įsitikins, ar viskas gera, ir tada žiūrėsim. Makita on fire! Koks ramus rytas. Atsivežiam biški vatos, biški asepo. Kažkas klausi dėl vabalų, ko nušpūsėm, tai va radau. Apsauga nuo grybelių, pelėsių, medieną ardančių vabžių, kažį bekvapis, skvarbus, lengva dirbti, nu žodžiu. Tai, manau, turėtum, kaip saka, sumačyti tim tarakonam, da paėmė urodą, tipo, ale, rod, sak, biš geresnis, nes įbrangesnis, daug 4 eurų į negu žals. Modestis tie užsitaisys, triučeliaus ir es nupūsti bakuželį. Kod mes va vakar baigėm susirinkti vis karkasą čia. Man čia visi traukė longą. Reik pradėti formuoti lungų angas. Un karkasą turėm po viską, un jau pasidarė. Tai be reik apsakda į vėdų tik tas biški. Įsitvirtinti, kur išsipjaustėm tus supavusius rostus. Irgi padarėm tokį karkasiok. Ir laikys tvirčiau, negu kad buvo prieš tai. Su kampukais, da papildoma, patvirtins karkasioks. Karkas iš 50. Čia žodžiai, tu starps pridėsiam vatos, užsuksiam davei nuo asbak, kad putunt, ten nelystom tą vatį ir išvedaus, jeigu norės nuvardyti, kumet nors ton sein, kad neišbirt viskas lauk. Tai plansi toks, užkišam su vatą, USB, susitvarkom langų angas ir bus beveik ready šeltinimo. Čia iš tos posis irgi turime jau pasidarį. Čiukš, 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 čiukš. O nei daug, nei mažai šeltinas. Kai kur, va taip, žiūrėti įvairš kokį 20 cm. Žodžiu, įvairia. Įvairia, nuo 10 iki 20. Čia turėm priestatą jau susirinkį vis. Karkasą. Karkasus yra rinkti iš 5 ant 15 ir dar paskui papildomą išstorinom į lauką per 10 cm. Tai va, ten matos pamt ir prastorinimą padaryti į laukelį. Čia ir per 10 cm ir išstorint. Ir žodžiu, čia turėm ton patį baisiausi seiną. Tai kur buvau kreiviausi. Va, nu kokios morkytis viskas prasideda, tikonus viskas supjaut ir čia jau krenta nuo pamato. Visur kitur, kaip sak, viskas gera, pataikėm un pamatą suseinom, kaip ir neblogai, netgi dar kitur perimetrus biški už pamatį pralynis, kas yra dar geriau iš tikrųjų. O čia nežinau, čia reikės kažkur nuvedu ir seinas turbūt, kažkur nu tuos veits, kur čia pradėd jau lysti vedu. Bandyti ar pjauti šalinton betoną apipilt, nes ten toliau ir akmenis šiap. Akmeninis pamatsi čia yra apipilta išlauk tik tas toks teški. Tai bandyti gal reikės tom vis nusitarkauti šaliną, kažkon daryti. Ne, netur dar, kaip sak. Jukios vizijas, jukios minties, numynsi gal tiesiog, kad tarkauti. Bet daugiau pakul kas pratinga, nieką nesugalvoj. Tai čia va pagal apač visur buvom užsisokį USB plokštį. Tokiom siaurom jaustom ir išsilyginom pamatuką, kad aplinko namo visur būtum į nulį. Taip, kaip saka, pradėt žiūrėti, kad būtum viskas vienam aukštė.
Tai vat, čia ir papilts irgi betoniuks po apačiu. Čia toliau nebepilėm, nes čia nebereikės javano. Čia statysės kažkur naus priestats, tai 100 metų. Čia ne tas eina dabar nesišiltins, šiltinsės tik tas kitos veids, kurį surinktas karkasas. Va, žodžiu va šitaip, kad untrosų nekliūtom košis yra tokį jaustą uždėt pamatėnį. Karkasus rinkti irgi pamatinis jaustas štas ir atskira, kad reikia minėti medį. Ir dar padėti tas paralons, kad kompensautų visus neligumus ir gautus dar biški sandariau. Va, kaip gražiau užpilti betonėlis. Lygiai ant nuliuko. Taip sak. Vukonaš ir vėl palikau kebrą darbautis, o pats važiau parsivežti prieš vėjinės plokštis. Tai yra nuspręsta vienareikšmiška, kad veito stoginis, tos priešvėjinis plėvelis naudosiam priešvėjinę plokštę, nes labą daug šeltinas, tai bijom, kad išspausta vata tom plėvelį ir nebebūs normali, kaip saka, tuo ventiliacinį tarp. Tai, kaip saka, varau įveina įmonį, pasižiūrėsiu, gal kažkon suliksiam, suderinsiam ir parsivešu iš karto įveitą plokštelė, kad rungalėse montauti punsavo surinktą karkasą. Lygia 12 valandą. Uhu. Nu, Modesta. Nu. Spėkas peitam. Koks kebabas? Pats jas kaip kebaba. Cepelina. Buvo šitiep toks darbėnis chaosu šiandien pas mus. Reikia atradį prisitildyti. Davės tebe greunam, žodžiu. Formaunam naujais lungų angas. Čia sudėjom vataitus tarpus, į kur buvo mum pamatą užsisokį uosbaką. Tai, kad neišmės laukon, sunaudojom čia jokį skirtumą. Čia cėlą plokštę, iš gabaliukų tą plokštę. Svarbu visą erknę ir užpildytą. Baigiau pūsti truobą su to antiseptiku. Nupučiau visnam du kartus apie jo virinkį su asepu. Ir jau praktiškai kapinų džiuvo viskas. Nieko į nebelik. Sausų sienus. Žodžiu, varom tuliau, kaip sakai. Darau man. Gerai, kad žmonių nevedau. O čia pjuvenų kaladžių. Žodžiu, apsirinkom va šitie po apie langus visur. Su USB plokštėm. Toks nišas pasidarėm, į katras įsistatys mūsų nauji langai. Va. Įstiklinom lungs. Gaspadienė, ger stikla bus? Laba. Geriau negu niek, vis teik, ne? Palyginkiam seni. Aš veisiavį. Nu ką, atsisveikinkim, kaip saka, su karkasu. Mato mano paskutinį kartą viso gero. Ir galėsime sutikti seinų su hunton plokštėm. Tadam! Tadadadadadam. Opa. Mūsų naujos kartos A++ klasės lunga. Ir huntonas ant sienų. Pradėjo vieną sieną čia. Čia dar dvi plokštis. Užsidėjau huntos einas. Gaunasi va šitaip. Apsipjaun apie kiekvieną gegnį ir į paruštuką plėvelis, dar kad užsisandarint papildomą, užsilės čia tą plėvelį ir čiukšt ir susiklyjuos su huntun. Un pačios seinas, jau jokios prišvėjins plėvelis ir nebetemsime daugiau. Siūlis praklyjausiam visas, kad būtų sandaru. Va, būtent va, šitas siūlis ir bus liuks, poks. Kaip sak, lauk dabar jau švarus darbas. Tai va,
pasidarom čia viskom pum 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 ir bus fantastik. Nu jeigu liks, galėsim dar prie atkos. Čia turim dar tokių gabaliukų dabanų tų dviejų seinų liek. Tai reiks kažką ekonomišką ant sunaudoti irgi neišmesti to brangos produktų. Gal vat prie tokių veitų prilungų, kur siauresnis veiteiks visoks ir susinaudos. Žiaurė, fains, gers, skandinaviškas produkts. Hunton plokštelį. Fantastik. Šaudo su tolvinėm ir su tokiu vat enšinglinių šautų. Va, ginklas. Mūsų Bostič, va toks grinanaus. Tai teka painvestuoti kapeikus ir nusipirkti ginklą, kadangi turėm nebėr neveinčių daugiau šautų. Visus kitus irgi Bostič naudoja, man į mums žiaurę patink. Tai ir tonštą va tokį pasimėjau grinai nuliovą. Pirm subjektoks tam šautavo. O čia turime vinukus. Šitą plokštę šaudyti 15 laipsnių vinuką. 38 ilgiaus, va, plačiom kepurėm, gražiai į būgnėlį susukti, sugumyti, įsidėti, kaip sak, į pleškinį. Vos nepamiršaugi patį, svarbiausia, iš kur pirkum plokštį, koks šitas gers dėdi mums suvairautos plokštis, tai paliks kažkur, nežinau, čia, ar čia kažką trem kampi, žodžiu, įmonis rekvizitus, o gal po aprašymų paliks, iš kur pirkum. Ir galiu ir paminavoti, aišku, tai čia buvo įmonė iš Klaipėdas, Fibera, galite susirasti ant internet, fibera.lt, tai prekiaunaniai tom prišveiniam plokštėm, žodžiu, susiskombinau, malonė su bendravom, padarė gerą kainą, nulikiau, pasimėjau, kaip sak, viskas ori, 2 valandų bėgė, kaip sak, plokštis jau baukėjim. Tai didelis ačiū labai. Dabišklik tročalą. Jeigu kas nors prasukėjimą žiūrėsit video, tai dar kartą parodau, nes buvo klausimų, ko naudosiam, tai va, asepas. Pukšt. Įsiplaunam savo kutėjimo agregatus. Ir visio šiandien. Nu ko, po darbų į darbus. Pasidariau kavos. Einam paprodys savo projekts nesibaigunčius. Į dar prisižadėjo, kaip sak, per šventį, kad vakams į darželį, reik, supins padaryti neseną su pova žodžiu. Tai paprašė, kad padirbčiau su pins, kaimins parvež mediens, o aš, kaip sak, kaip medinuk senu graužti medžiaus. Va, turėm tokius ažoliukus, čia nusižeivinau, visus 4, vakar iki vilumos dar prasišlifavau, tai va, 2 nušlifauti yra, ir dar tus durek, šiandien paruošti kažką pilna, tai nežinau, reiksėti borsginti čia. O da ir tėvų kaurek paruošti front, žodžiu, nes pats nieko nebespėjai, prašiau tėvų kabiškį padirbėti primoną grill house'ą. Tai, žodžiu, mūrėj tas raudonas senovinis plyts, bet dėjom iki to aukščiaus, ką jau reik langus formuoti. Tai sako, tu man padaryk paruštukus, nes noriu toks arkinius longus pasidaryti, lenktus, kapčiant pavadinti, išlenktus, toks žodžiu, longus ir reik padaryti kažkoks tai šablonis, kažvora tinklis, tai jisai jėkis. Žodžiu, reik padaryti toks šabloniukas, ką galėtų apmūryti ten paskiau. O, prisivežis plytų, prisinešis, prisidėjas. Čia buvo toks bardakins to veito, kelmo visakai paletis, tos plytas sudėtas, tai norės čia kažkap susitvarkyti viskon. Trešinimo napgenybėški, nestrogdi čia mūryti. Tai žodžiu, čia dar paskiau reik užsikalti lintelis, nu, bet čia nepiton daba. Tai žodžiu, mūrė iš montų senų plytų, kelia sienelė, ant mono padaryta pamatok. Šia visai gražiai atrodo, o ne? Sakykit, ką norit. Turi tėvukas rankas, turi rankas. Šitą iš tokių kreivų plytėlių, kamaras, siulelis. Kapkit su silikatinėm baltom naujom plytom tiep nesumūrėj. Kampuką užkelti viskas pagal gulščioką su šabloniukas, žodžiu. Ledelis. Apačio sustatėm plytas tiep šta pum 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 pum. Jie toliau dabar dėdų perveina. Perveina plyt, kaps, per pos plyt, kaps čia skaitos mūrėjom. Norėjau dėti, kad dėtum per 2 plytas, kaps sak, susimūrėtum 2 eilis, va tepštas, bet žiaurė daug gaunas plytų, tai būčiau neužtekis. Tai nutarim, kad darysim tepštas ir paskiau nežinau,
iš vidaus kažką prieks tas seinas susitraukti. Nu, iš vidaus, aišku, siūlis bus baisesnis bėškį, nes sakiau, kad nesits atskintų. Aš paims paskiau apsitrins vonas bėškį, nusivalys tas plytas ir, manau, atrodys visai žmoniška. Tai žodžiu, paskiau va galvoju, čia pastatys koloną, kažkur ten per centrą koloną, ten kampi koloną, čia koloną. Grėšu kokį varštą, kažkur į plytą, sunkia rinimas iešanom, pum, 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 prisiklyjausiu ir su suveržlikį prisiveršu, kad laikytus monus eina visą, tuo veito, apdegins tus balks, paskui uždėsim viršau mūrlot, ton vėl pritvirtinsim iš viršaus su varštas vis, kad, kaip sak, atsirėmus, kad tas eina neišgriūtų laukon. Tai manau, kad trijų taškų užteks čia, čia į čia, paskui dar viens čia. O tarp kitą, ko dar į tarpus, kas kelintą eilį, dedam ton šitą stuikį armautą jaust. Čia trusiuką tokiai susteklaudinti, su kau čia apklėjot, kaip su špagatu, nesuprasti, nežinau. Brongi žodžiu jaust. O, įrongi šitas, tai vok, siūlėjom daryti tom įvaidu tokiomis paustom. Žodžiu dabar, kaip sak, turų misiją. Čia esam jau pasižymėję, čia kažkur bus vienas langelis, ten bus antras langelis, ir ten bus trečias langelis. Tai reikėt padaryti tokius šabloniukus, žiūrėti, kiek išsilenks mum tą plokštį. Ir kažkaip reikės sužaisti. Nebetauziai, nesamonių. En, krapštyti jis da gurkšniok kavelis. Ir judu, pasidarau čia. Ir enu da, kol nesutema. Šlifauti tų velnių rostų. Ai, tarp kitako, iš kartų užbėgs įvykiam už akių, nežinau, bus klausimų tokių, tai kodė nedaryti gražių siūlių išvidaus. Todė, kad gražiuoji plosi plytų. Dedam į lauką, vis dėlto, taip nusprendėm, o įvedu jau vis bloguose, tai tuos va, įvedu toks palikti visoks nudaužytas, nutaškytas, nes, kaip sak, nu, kitaip niek čia nesumūrysė, gans pradės vis brokyti, tai tokių visokių turėjom šlikštynių, ten, čia žodžiu, viskas kampas apdaužytas, tai visas tas, sakiau, bjauriais, kad tegul sukį vėdų, kaip sak, aš dakar paskartus nusitrinsiu bėškį, gal kažkokį impregnantą uždėsim, kad bėškis spalvos įgautų, jei, manau, bus ledas. Vo tepšta. Hopa, kap malūnė. Su lungu arkom gaunas bėškį negerai. Reiks nuimt naujo technologiją, užtad varau šlifauti rostų, kaip sak, dar vienas ir beliko tik tas. Nu, visio, pagaliau baigta. Uuuu, stov. Štulpa, veins gol. Tai žodžiu, kas dar lieka. Nusipjaustyti galus lygę. Reik dar biškite papifrezautenus, ką būtum veinuodą diametrą, žodžiu, kai atom sumauti tokius specialius laikiklius supinių. Ir bus done. O konių turbūt šį kartą teik ir, kaip saka, sakau iki sekančių kartų. Nepamirštam užprenumeruoti kanalą, paspausti like, parašyti komentarą žodžiu ir susimatysim visai turbūt neužilgą. Iki.